Per paskutinius 24 metus Lietuva dideliais žingsniais judėjo į priekį. Žmonės bendromis jėgomis pasiekė išsikeltus tikslus. Pradžioje atkurta šalies nepriklausomybė, vėliau sparti integracija į Vakarų Europą siekiant narystės Europos Sąjungoje bei NATO. Natūraliai kyla klausimas, kas toliau? Organizacija Globalios Lietuvos lyderiai skelbė iniciatyvą Globalių idėjų klubas. Kovo 20-ąją vyko pirmoji šio klubo diskusija Lietuva kūreini, kurios metu kalbėta apie šalies tikslus ir vizijas. 88-aisiais metais, metų pradžioje, buvo didžiausia problema tiesiog garsiai pasakyti tai, apie ką visi galvoja. Tai yra, kad mūsų tikslas atkurti Lietuvos nepriklausomą valstybę. Įsivaizdavom, kad mes esam lietuviai, tačiau niekada neužduojam klausimą, tai kas iš to, arba ką tai reikštų. Galų gale mes pralaužę sienas vienaip ar kitaip, mes supratome, pamatėm kitus žmonės ir tada pradėjom suprasti iš tikrųjų, kad aha, lietuvis, tai vis dėlto tai yra žmogus su tam tikra istorija, žmogus su tam tikrom patirtim, tam tikrom tradicijom arba kultūriniais, sakykim, tam tikrais tapatumais arba skirtumais arba gerumais ir kitokiais dalykais. Dabar po 25 metų yra nepaprastai sudėtingesnis uždavinys rasti na tokį labai konceptualų ir aišku tikslą. Ir man atrodo, kad jį mes turime sąmoningai kurti ir tiesiog projektuoti savo ateitį, ją vizualizuoti. Diskusijos dalyviai bandė apibrėžti, kas yra lietuviška tapatybė, kodėl jis svarbi. Lietuvos tapatybė tai yra tada, kai iš tiesų žmogus jaučia, kad jis sieja kažkas tai su tauta, su valstybe, kurioje jis gyveno, konkrečiai su Lietuva. Tai mano manimu, trumpai tariant, tai yra jausmas. Tapatybė aš vis dėlto įdedu, kad tai žmogus suvokiantis sąsają su savo žeme, su to žemės istorija, valstybė, tauta. Tai jeigu jisai suvokia tą pakankamai sąmoningai, tai ta tapatybė turi, nes žmogus be tapatybės jisai labai lengvai ištirpsta pasaulyje. Taigi, tapatybė tai, kas formuoja ir iš vidaus, ir iš išorės. O tam svarbus tiek išorinis šalies pagrindas ir mitai, tiek ateities vizijos ir sritis, kuriuose mūsų šalis gali būti lyderė. Mes kalbėjom diskusijos metu iš tiesų, kad Lietuva šiandien rodo lyderystę laisvės srityje. Mes matom judėjimą Lietuvoje, daugelis žmonių palaiko Ukrainos siekį, sakykime, reformuotis arba dabar piktinasi Krymo okupacija. Lietuviai aktyviai dalyvauja Baltarusijos reikaluose arba visur kitur, rodo stiprią emociją. Ir tai rodo, kiek mums yra svarbi laisvė, mūsų pačių laisvė ir to pačiu mes supratom kitų žmonių siekį. Manyčiau, kad Lietuva, būdama maža, niekam nepavojinga ir tiesiog kaip laisvės simbolis, kaip moralinis autoritetas galėtų iš tiesų lyderiauti buvusioj LDK teritorijoje. Diskusijos dalyviai pabrėžė, kad Lietuvoje daugiau dėmesio reikėtų skirti švietimo sričiai. Taip pat diskutuota, kaip spręsti emigracijos problemą, nedarant dirbtinių takoskyrų. Dviguba pilietybė nėra kažkoks baubas ir tikrai nereikia gazinti žmonių, kad ten kažkas tai pradės, reiškia, ir už mus išrinks mūsų valdžią ir kitus dalykus. Bet priešingai, Lietuvos Respublikos pasas gali tapti dokumentu, kuris išlaiko tą jausmą, kad aš esu Lietuvos dalis. Pastarojo renginio siekis buvo surasti, kas įkvėptų viso pasaulio lietuvius vienytis. Idėja ir mintis, kad aš esu lietuvis ir nesvarbu, kur aš gyvenu. Nes iš tiesų dabartinis pasaulis, jisai, na, mes neturime tokių sienų, kurias turėjom anksčiau, mes kariavom be vizų. Lėktuvo biletai kainuoja pigiau nuskristi kitą valstybę, negu autobuso biletas važinėti iš vieno krašto į kitą Lietuvoje. Ir panašus dalykai, taip kad pasakyti, tarkime, kad lietuvis gyvenantis kažkur tai emigracijoje ar kitoje šalyje yra nelietuvis arba yra mažiau lietuvis negu tas, kuris gyvena Lietuvoje, mano manimu, yra labai didžiulė klaida ir to nederėtų daryti. Aš manau, kad tie veiksmai, tas procesas, kuris turi būti gerokai intensyvesnis, gilesnis, ko gero, tai gali duoti, sukurti tą tapatybė, va tai ir bus vienijantis dalykas, nes priešingu atveju aš sakau, ištirpti pasaulyje labai lengva, atkurti ir sukurti labai sunku. Aš iš tikrųjų tikiu, kad lietuviai pradėjo vienytis, kad mes turėjom bangą
išvykimo. Mes turėjom tokią bangą, kur reiškia, atsidarė sienos, atsidarė pasaulis, pasaulis tapo nedidelė vieta. Mes visi supratom, kad galim keliauti, galime dirbti, mokytis, kur tik tai mums patinka. Ir ta banga, manau, slūksta. Mes dabar pradedam žiūrėti atgal, mes pradedam suprasti, kad čia yra gerai. Ir aplink mane, aš iš tikrųjų matau irgi daugybę žmonių, kurie grįžta, kurie pradeda savo verslus Lietuvoje, arba bent jau, na, iš tikrųjų pradeda drąsiai kalbėti apie tai, kad jie galėtų ir norėtų grįžti čia ir savo gyvenimą likusį gyventi Lietuvoje. Taip kad aš tikiu, kad ta banga atslūksta ir aš tikiuosi, kad mes matysime daug žmonių grįžtančių į Lietuvą ir prisidedančių prie gerovės kūrimo čia. Turbūt nesuklysime sakydami, kad nepasiekiami tikslai tik tie, kurių nesiekiame. Vieninga ir klestinti valstybė. Tai visos tautos tikslas ir kiekvieno iš mūsų atsakomybė.